Sveiki, Laisvės televizijos žiūrovai. Šiandien mes kalbėsime apie tai, kas yra kiekvienam labai svarbu – sveikatą. Visi sutarame, kad ji yra mūsų saugotinas reikalas, bet nuomonių apie tai, kaip reikia tai daryti, labai daug ir labai įvairių. Metodai vis įdomesni, pavojai vis grėsmingesni. Ar valdžia supranta tos pavojus ir ką jinai su jais ketina daryti? Šiandien mūsų studijoje toksikologas Robertas Badaras, sveiki. Sveiki. Taip pat Seimo narys, sveikuolis Dainius Kepenius. Sveiki. Dainiau, ruduo metas, kai vieni skiepijasi, kiti jau sėdi prie terapeuto kabineto, jūs jau pasiskiepijote? Vat kai mane tėvai paskiepijo prieš 65 metus, tai daugiau nebeteko skiepytis. Jūs manote, kad skiepai jums nereikalingi? Aš ne tik matau, manau, bet aš žinau, kad jie man nereikalingi. O kaip jūs galvojate apie kitus žmonės, jie jums reikalingi ar ne? Aš turiu visai būrį bičiulių, kai jau jie trečią kartą susirgo gripu, pasiskiepė ir taip sunkiai sirgo, sako, viską daugiau niekuomet nebesiskiepėsi. Tai va, turiu tokį ne vieną pavyzdį. Robertai, ką jūs galvojate apie tai, kad nereikia žmonėms skiepytis, nes jie susirgs dar labiau? Toks keistas klausimas, žmonėms skiepytis reikia. Jeigu kalbam apie tuos skiepus, kuriuos taiko vaikam nuo tokių pagrindinių infekcijų, bet skiepų nelygo. Mes, pavyzdžiui, medikai profesionalai skiepėmės ir nuo virusinio hepatito B, kas bendrai populiacija nėra reikalinga. Tačiau, kalbant apie gripo vakciną, tiesą sakant, šiemet aš irgi nesiskiepiu. Aišku. Gerai, jūs, Dainiau, šioje Seimo sesijoje atvežėte gydytoją iš, na, turbūt ne gydytojo, netradicinės medicinos atstovą iš Indijos apie Ajurvedą ir papasakojote, kaip jums sekasi tą netradicinę mediciną vesti į Lietuvą? Na, neturėjau tokio tikslo ir niekuomet nevedžiau į Lietuvą. Medicinos tiesiog, tie žmonės mane patys nekartą susirado, kurie užsiminėjo tą, vadinamą, netradicinę mediciną. Vienas iš jų buvo daktaras Čiauhanas Partapas, kuris labai garsus yra Indijoje ir vienas iš garsiausių. Jį žino ir Indijos prezidentas, ir šiaip jis yra garsus žmogus tenai. Na, ir ne kiekvieną dieną tenka tokia dovana, kad žmogus atvyksta pas mus ir nemokamai paskaito paskaitą, pakalba su žmonėmis. Bet tai tiesiog atsitiko taip, na, netikėtai. Nebuvo, aš tam nesiruošiau. O jau kalbant aplamai, tai dabar sveikatos ministerija yra parengusi įstatymo projektą dėl būtent pagalbinės arba, kaip mes vadinam, netradicinės medicinos. Ir neužilgo mes Seime įsvarstysime. Ir šiandien niekam nepaslaptis, kad sveikatos sistema jau yra ne tik tai ligoninės ir vaistai, bet yra ir prevencija, ir jau dabar ruošiami magistrai mokslo universitete sveikatos gyvensinos medicinos. Taip kad trys dalys yra. Ir aš užsiimu tą dalimį, kuri vadinasi lygų prevencija, kad žmonės nieko bet nesirgtų. O yra tie, kurie užsiima tais, kurie jau šiandien serga ir kuriems tik tai vaistai gali padėti. Trečioji dalis yra gyvensinos medicina. Dainius Kepenis, Robertai, yra sakęs, kad sveikatos ministerijos pavadinimą reikėtų pakeisti lygų ministeriją ir kad apskritai visi gydytojai mažai ką bendra turi su sveikata ir sveikatingumu. Kaip pačiam atrodo, vat, tokios žinios ir tokia nuomonė bendruomeniai medikų skamba? Aš tik pritariu prie legendo pasakytam dalykui, kad galima išskirti prevenciją, galima išskirti sveiką gyvenseną ar galima išskirti gydymą. Aš atstovauju tai senai klasikiniai grupiai, kuri užsiima gydymą. Iš tiesų, prevencija yra ypatingai svarbu ir joks sveiko proto medikas to neneigs. Tačiau prevencija kartais suveikia, kartais nesuveikia, kartais suveikia ne taip. Ir sveika gyvensena lygiai taip pat visiems. Jeigu tai būtų jos pilnai efektyvus, tai žmogus, ko gero, gyventų 500 metų ir po to numirtų iš liūdės arba nuobodulio. Tačiau taip jau susiklostė, kad visiems lygos anksčiau ir vėliau ateina net pas visus sveikolius, kaip nebūtų keista ir liūdna. Ir va tada, kaip sakyti, einam mes, žmonės baltais chalatais, ir darom tai, ko mus mokino, geriau, blogiau, čia kitas reikalas. O vienas iš tokių kertinių jūsų partijos uždavinių yra kova su alkoholio vartojimu Lietuvoje. Bet jūs sakot, kad tai kova su ligų lervomis, o lervas jas tiesiog sustiprina. Tai kada jūs esat labiau artima savo vertybėm, ar kai kalbate panašiai kaip jūsų kolega Veryga, ar vis dėlto čia yra kitaip? Jeigu mes dabar čia su Aurelijom kalbėtumėm kartu, tai čia klausimų niekam neliktų, bet visą laiką visi klausinėjimus atskirai ir jis bando interpretuoti mūsų pasakymus.
Šiaip tai yra žmogus, kuris ateina į pasaulį, jis ateina dviems tikslams. Arba jis užsiima kūrybą, o jeigu jam nesiseka, tai jis tada eina kovoti su priešais, kuris dažniausiai pats sukuria. Čia jūs apie poną Verygą? Ne, aš kalbu apie ligas. Apie tuos, kurie kovoja su lygomis. Tai daktaras tikriausiai neduos meluoti, kad kuo daugiau mūsų medicinos tom lygom kovoja, tuo jas labiau stiprėja ir plinta. Su juom nereikia kovoti, jas tiesiog reikia išgyvendinti į žmogaus sveikatą, jie turi priemonės. Ir kas kaip nekeista, su tikrais gydytojais man labai lengva kalbėtis, kadangi mes randam labai aiškiai bendrą kalbą. Liūdai, toj mokykloj, kur pačiam teko būti prieš 25 metus, tai ją baigia daugiau negu 1000 gydytojų. Ir jie visi sutinka, kad gydytojas ir sveikata turi mažai ką bendro. Tai jiegi turi, niekas sveikas neina pas daktarą, jie yra ligoti. Aš buvau ir aš mačiau ir ką valgo žmonės ir tos dietos, aišku, čia dar atskiras klausimas, bet man kelia nerima visuom šitam procese tam tikri dalykai. Signalas daliai žmonių, kad vaistai yra chemija, tai yra blogis, korporatyviniai, reiškia, sąmokslo teorijos ir tada prasė tokie, žinot, nežinau, vat jūsų nuomonė, plinta Lietuvoje tokia mada, moteris perka nefrito kiaušinius ir kišasi į intimę vietą, kad dezinfekuotų ir pagerintų jų intimų gyvenimą. Arba perka aukso dulkes ir apsibarsto. Galbūt čia ekstremalūs pavyzdžiai, bet čia yra to paties mąstymo turbūt pratesimas. Pataisykite, jeigu aš klystu. Ne, tai man visiškai svetima, aš niekame to neusiminėjau ir niekam nerekomendavau nieko tokio panašaus. Bet, žiūrėkite, daktaras sako, ne visuomet suveikia prevencija. Prevencija visuomet suveikia, jeigu užsiminėjom su jie profesionaliai, lygiai taip pat, jeigu gydytojas dirba profesionaliai, jis išgydo. Bet mes labai daug turim mėgėjų, tiek medicinoje, tiek sveikoje gyvensenoje. Vat jie užsiima kažko tai ir nėra rezultatų. Tai jeigu sistema neturi rezultatų, tai reikia ją uždaryti ir pabaigti. O dabar, kuo daugiau pinigų duodant tai sistemai, to daugiau ligonių turime. Taip. Tai kažkaip jinai veikia ne taip turbūt, ne? Ko gero taip, bet ar verta krypti visiškai kitą pusę ir vat jūs dalyvavote tokio žmogaus besivadinčio MGA maksimalietis, žinote, apie ką aš kalbu. Jis yra parašęs knygą Totali blaivybė ir totali kontrolė. Yra visokių panašių patarėjų, Colvillas, Hanley, tokie, ką jūs manote apie šitos dalykus, ar jie neklaidina žmogaus apskritai? Neskaičiau tos knygos, bet... aš gerbiu tos žmonės, nes jie, galbūt galime pavadinti juos maksimalistais, aiškiai tikraisiais, kad jie nori laimėti bet kurią kainą. Tai jeigu tokių nebūtų žmonių, tai mes visi išteštumėm, tai jie ir palaiko tą tonusą. Lietuvoje pusė jaunimo nebetinka mūsų tarnybai kariuomenė, dėl to, kad jie ištežėliai pasidarė. Pusė, vos ne pusė nebetinka, tai kas toliau? Tai vat vien todėl, kad toks yra mano draugas Petras Silkinas. Jisai 77 metų žmogus kiekvieną dieną nubėga po 30 km, dabar va, nubėga. O kai šalia jo gyvena daugybė jaunimo, jam kilometrą nubėgti yra sensacija. Tai kaip mes čia patekom? Arba dabar šnekam, kad reikia mankštą padaryti darbo metu, atsitokį nuo kompiuterio. Sensacija, kaip galima nutraukti darbą ir kažkaip tai mankštintis. Juk buvo laikai, kai mes 15 minučių kasdien sustabdom konvejerius ir visi niekam nebuvo naujiena. Dabar čia naujiena, dabar nustebė visi. Tai kur mes atėjome dabar? O kaip jūs matote, kodėl mes čia atėjome? Atėjom čia? Ar į šitą tašką laikę ir atvejai? Į tą tašką atėjom, todėl kad ta sistema, kurią mes vadinam sveikatos, jinai tapo tikrai vien tai medikalizuota. Ir viskas buvo nukreipta tik tai į lygų paiešką ir kovą su jomis. Ir visiškai užmiršom tą, ką vadinam sveiką gyvenseną, prevenciją. Dabar bandom gaivinti ir kiekvieną dieną susidurėm su nesupratimais. Supratau, tai vat apie tą cheminę dalį, kurį jūs pabrėžėte, aš turėjau vis dėlto Robertui klausimą. Plinta kitos grėsmės, nors valdžia vis laik pabrėžė apie alkoholizmo žalą, bet yra naujų sintetinių, psichotropinių preparatų plitimas. Kas ten darosi iš tiesų ir ar girdi valdžia tuos signalus, ar čia yra per daug toli nuo tausų? Ačiū, kad paklausiu, nes galvot, kad sėdėsiu taip kaip back vokalas ir tiesiog tik darysiu va taip. Iš tiesų, tos naujos psichotropinės medžiagos, apie kurias ko gero jūs norėjote paklausti, aš taip galvoju, tai yra nauja, visiškai nauja grėsmė, nesuvokta dar pilnai grėsmė, nes realiai keli metai yra tiek Lietuvoje, tiek Europoje, tiek visam pasaulyje. Ir tas, aišku, adekvatumas dar galėtų būti ir geresnis, nes iš tiesų tas mokslo žinios ganėtinai smarkiai keičiasi ir
ne visą laiką tos oficialios struktūros spėja paskui pasikeisusią situaciją. Vienas iš pavyzdžių yra tai, kad Lietuvoje yra legali importuojama ir eksportuojama medžiaga, kuri visose 20 Europos šalyse yra uždrausta. Čia apie GBL aš nekada, ar ne? Jūs teisus. Taip, jūs kas čia per medžiaga, ar jūs, ponas Kepenį, žinot šitą medžiagą? Nesusidūriu. O kodėl sveikatos komitetas nėra informuotas, ar tie skaičiai kol kas yra tik tai dar susirgymų mirčių pradiniai, kokios yra kreivės ir kokios yra statistikos apskritai? Manęs klausia. Taip, taip. Šitos skaičius aš paėmiau iš tokios kontoros, kurį vadinasi Lietuvos Respublikos Seimo puslapį. Ir ten buvo dėstama apie projektą įstatymą, kurį patikė keli Seimo nariai, tiesiog, kad nu, kažkaip apribuoja tą patekimą ir tą patį eksportą, nes Europa džiaugiasi, kad 13 šalių pagavo 360 kg, o Lietuva to tarp eksportuoja 80 tonų per metus. Kas yra, tai mes narko valstybė esam? Aš taip nesakiau. Tiesiog mes, nu, aš taip buvau, kad mes buvom paskutiniai pagonys Europoje, tai mes viską darom labai lėtai, apgalvodami, gal nereikės daryti, tai vat, nu. Bet jums netrodo, kad čia yra spraga, vat, ponas Kepenis pristato šią savaitę sveikatinimo gairės, kurios yra išsamus fundamentalus dokumentas skirtas būtent tiem tikslam, kad žmonės nesirgtų, bet tuo pačiu metu vyksta klaikus dalykai su absoliučiai besikeičiančiu vartojimo kultūra, ne kultūra, kaip čia pavadinsi, ir kodėl tie varpai neskamba garsiau. Aš nebūčiau linkęs supriešinti šitų dviejų dalykų. Vienas tam visiškai nemaišo ir aš gink Dievę, niekada, kol Dievas netims proto, nekovosiu ir nesikinčiu su prevencijos svarba, nes tai yra tikrai labai svarbu. Tačiau, aišku, galima sakyti, kad tas yra svarbiau, tas yra mažiau svarbu, bet iš tiesų šitos abi kryptys yra labai svarbios. Tik tiek, kad nubūti paskutiniame Europoje, tai nelabai. Tikrai turim sveikatos komiteto narį. Aišku, čia turbūt ne tik sveikatos komiteto. Taip. Taip. Gerai, abiem klausimą tokį turiu, kuris tarsi suskliaustų šiek tiek tą mūsų diskusiją, kuri palietė į labai įvairius kampus. Abu turbūt sutinkate, kad pagrindinės lygos kyla iš ydingo gyvenimo būdo. Bet iš kur kyla ydingas gyvenimo būdas? Lietuvoje bent jau, ne apie visą pasaulį kalbant pirmą dieną. Pažiūrėkit, vienas jūsų kolega visą laiką savo rašiniuose vartoja vieną žodį. Nu, turbūt nebuvo ne vieno, kur nebūtų žodžio vynas. Vynas, atrodo, kad jo gyvenime, reiškia, be vyno daugiau nieko nėra. Ir nekarto nepaminėjo žodžio vidūnas. Vat vidūnas yra tas žmogus, jeigu mes apie jį dažniau kalbėtumėm, ir tas vat, jūsų kolega, aš turiu metį žurnalistą, kuris šneka ištisai apie jį, bet niekuomet ne apie vidūną. Tai vidūno iškelimas, na, bent į paviršių, Lietuvos genijus nepripažintas. Mes iš karto prieėtumėm bent pasiskaitę, imtumėm keisis, bet kadangi mes negaunam informacijos tokios, tai mes pat apie vyną išnekam. Bet Omaras Kajamas berods irgi vieną apie vyną rašė ir išliko iki šių laikų, žmonės skaito ir nesako, kad čia alkoholio propaganda. Bet ne kiekviena mėlyje rašti, ne kiekviena sikė, reiškia. Tai viskas yra dėl to, kad daug kalbama apie svaiginimąsi, ar ne? Aš manau, kad va, šitai pramogų industrijai, reiškia, tiem malonumam ieškoti, tam hedonizmui, mes skiriam žymiai daugiau laiko, negu kad tam tikrajam žmogiškumui, kaip sakė Vidūnas, nėra sveiko gyvenimo. Arba tu gyveni žmoniškai, arba nežmoniškai. Šiandien mes dabar sukūrėm tokį terminą sveikas gyvenimas. Gyvenkim žmoniškai ir nereikės nei prevencijų, nei nieko. Reiškia. Tai, o žmoniškai, tai reiškia, darniai šeimoje savo, bendruomenėje, vien su kitu bendraukim kaip žmonės. Ir netgi vynas mums nekenks, bet kai mes turėjom 10 kartų daugiau, negu mums pakaktų, tai va tai prasidėjo nesąmonės. O kaip, Robertai, atrodo? Aš galbūt nesutikčiau, kad visos lygos yra dėl pasileidimo ir blogo ten gyvenimo būdo. Tai yra tokie dalykai kaip genetika, yra tokie dalykai kaip aplinkos faktoriai, yra tokie dalykai kaip lemtis. Ir tų dalykų irgi negalima ignoruoti. Bet aišku, tai tie, kaip sakyti, šito vietu vėlgi aš nenorėčiau ginčyti, norėčiau palaikyti savo, kaip sakant, prelegentą, nes iš tiesų tas tie visi įpročiai turi nemažos įtakos mūsų sveikatos būklei. O kas jums asmeniškai labiausiai kelia nerimą, matant pacientus, kurie eina metai iš metų, jie tokie patys, ar jie truputį skiriasi, jų daugėja, mažėja? Na, tai nėra tokia monolitinė masė, jinai labai keičiasi. Sveikesni žmonės? Laiko, jeigu aš nesakyčiau, pas mus sveiki, kaip ir sakė, vienas dalykas, pas mus sveiki nepatenka, pas mus patenka, kada ta sveikata baigas ir prasideda lygos. Tačiau, aišku, struktūra keičiasi. Jeigu anksčiau tai buvo didžiaja dalimo alkoholis, dabar mes turim vis daugiau žmonių su
receptinių medikamentų, sakau, tom problemom. Taip, trumpa, reiškia, tokia vat, interpa. Iš tiesų, niekas nesiginčia, yra genetika, yra ir ekologija, aplinkos sąlygos, bet medicina turi 10% įtakos mūsų sveikatai, tą jie patys pripažįsta per pasaulinės sveikatos organizaciją, o 50% taip, kaip mes gyvename. Ir žiūrėkite, mes Lietuvoje 4,5 kartų viršijam Europos lygų širdies kraujagyslių lygas. Tai 440% reiškia, mes daugiau sergame ir ta pati PSO sako, 80% šitų lygų nebūtų, jeigu mes gyventojams sveikai. Tai yra čia ne šiaip, čia yra jau 1,5 milijardo eurų, kur būtų galima staupyti, o reikia 1,24 investuoti, kad viskas keistusi. Bet jūs tiek turite idėjų apie tai, kaip lietuvių tautą padaryti sveikesnį, laimingesnį, kodėl ne jūs sveikatos ministro poste arba lygų ministerijos poste? Aš ten nesiveržiau niekada, visi mano, kad... Žinot, geriau nereikia keisti tos ministerijos vadovo, reiškia, į kokį nors veikuolį, o tą ministeriją pavadinti gydomosios medicinos ministeriją. Tai yra viskas stojasi į savo vietas, o kas turi sveikatą užsiimti? Ir tada ieškom, aš manau, kad šiandien švietimo ministerija žymiai labiau gali nuveikti ir atsakinga už sveikatą, negu kad lygų gydymo ministerija, kadangi jiegi vaikus augina. Pas mediką neina sveiki vaikai, ateina tik jau lyguoti. Ir jis jau nebeturi net kada patarti, kadangi nėra laiko. Gerai, pabandykite nubrėžti kreives iš duomenų, kuriuos jūs turite. Robertai, kaip Lietuva atrodys po 5 metų, jeigu nebus nieko pakeista drastiško tose srityse, su kuriomis jūs betarpiškai susiturite? Žinot, mano požiūris, ta Lietuvos sveikatos statistika yra šioks toks, nu, toks nelabai lojalus. Aš galvoju, kad yra kitokie skaičiai, kad dabar, kaip sako, 4,5 kartų anksčiau buvo 10 kartų skyrėsi mūsų sergamumas nuo, pavyzdžiui, prancūzų, ar ne, širdies kraujagyslių ligom. Tada kyla toks visiškai natūralus klausimas, kaip žmogui, kuris šiek tiek supranta biologiją, ar aplamai prancūzai su lietuviais galėtų kryžmintis, nes čia kaip skirtingos rūšys sergamumas. Bet aš manau, kad tai yra tiesiog nu, mąstymo inercija ir visos lygos tiesiog rašoma ten, kur yra patogiausia, priimtiniausia ir po to dabar ta pati tendencija jau šiek tiek kelia šypsena ir patiems sveikatos statistikam. Kitaip tariant, jūs abejojat, kad mes esam tokie ligoti ar kaip? Aš noriu paklausti jūsų vieną dalyką, vat jūsų paklausti, nes jūs pratės jūs klausinėt. Ar žmogus gali mirti nuo senatvės? Šiuo metu turbūt, kad ne, vis tiek yra priežastis mirties. Bet ar jisai turi tam teisę? Teisę mirti nuo senatvės? Taip. Visiškai sutinku. Kaip jūs galvojat, kiek pernai žmonių šią teisę pasinaudoja Lietuvoje? Procentais turbūt. Taip. Ne, skaičiais. Skaičiais aš nepatoginčiau, negalėčiau pasakyti. Bandykit. 1000? Jeigu aš pasakysiu 8. 8000? 8 žmonės. A, 8 žmonės. Taip, jeigu žiūrėt tai, kas vadinama Lietuvos sveikatos statistika. O ką, yra priežastis mirties senatvė tokia? Tai, jinai, nemanau, aš manau, vis tiek. Klasifikacijų taip yra. Ne. Vis dar yra žmonės mirtingi, aš jūs galbūt nustebinsiu. Ir dar nėra kalėdų senelio. Bet aš manau, kad mirties liudyme nerašo, nuo mirties būna plaučių uždegimas. Nuo 8 žmonės 16 metais pagal higienos instituto duomenys mirė nuo senatvės. Ir tai yra natūrali mirties priežastis. Kažkodėl pas mus visą laiką galvojama, kad žmogus turi būtinai mirti nuo ligos. Jeigu žmogus sulaukia garbingo 3-ženklio amžiaus, jis turi teisę numirti? Ar turi gyventi iki 500 metų, kol pasitaikys blogas gydytojas? Mm. Tai jūs ką bandot pasakyti, kad mes labai esam užkrėsta yra. Aš aplamai turiu savo nuomonę apie Lietuvos statistiką, nes mes iki šiol dirbam pagal mirties faktą, ne? Mirties priežasties faktą. Civilizuotas pasaulis berods po 50 metų perėjo prie tokio daly kriterijaus, tai yra netektų gyvenimo metų. Nes su visa pagarba statistikai, kai visuomenė yra skirtinga žala, kai miršta 105 metų žmogus ir 26 metų žmogus. Nes šitas liko skolingas vaikus, darbą, kūrybą. Tai va tie daly ir skaičiuoja pagal netektus gyvenimo metus. Mes iki šiol, ko gero, viena iš dviejų Europos Sąjungos šalių, kurias skaičiuojame pagal mirties faktą statistiką. Tai yra gėda. Tai yra visiškas atsilikimas ir ignoravimas. Ir nežinau, kodėl taip yra, bet tiesiog naudomas progą pasakysiu tą dalyką. Kaip jūsų įsivaizdavimu, kas turėtų pasikeisti? Aš sutinku su kolega. Aš nemačiau žmogaus, kuris būtų matęs natūralią mirtį. Vat mes nei gyvent mokame, nei kultūringai mirti nemokame. Ir jeigu mes dažniau apie tai kalbėtumėm, kaip reikėtų išeiti iš šio pasaulio, tai gal mes tai pradėtumėm ruoštis kažkaip tai tvarkingai išeiti. O dabar apie tai niekas nežino ir kai jau reikia žmogui jau išeidinėti, visi pasimetė, kas čia įvyko.
O tie žmonės, kurie išėjo tikrai, tie aštuoni. Kaime močiutės pratusios karsta susitvarko laikyti. Susitvarko viską, susideda viską. Ir ranką išsikala. Atsisveikina ir išeina, bet taip. Mes to nesame matę. Nu, taip, keičiasi šiek tiek laikai. Gerai, mes tikrai neišnagrinėsim visus sveikatos problemų, palitėm paviršių. Ačiū, kad atėjote į mūsų laidą, apsikeitėte nuomonėmis, kurios ne tiek skirtingos, kiek būtų galima iš pažiūros pasakyti. Šiandien mes taip pat kalbėjome apie skiepų naudą, žalą, nereikalingumą. Taip pat palietėme ir tai, kad mirtis vis dėlto Lietuvoje irgi suvokiama kažkiek galbūt ne visai teisingai, negu kad daugelį kitų galbūt labiau pažengusių į priekį Europos valstybių. Čia buvo Laisvės televizijos laida Karštos kėdės. Ačiū, kad žiūrite, remiate, iki kitų susitikimų. Sudieu.